Du Lietuvos jaunių rinktinės žaidėjai, mano bendra pavardės Jonas Maciulis, na, sakykim, pasiaukojantis žaidėjas ir komandos kapitonas Linas Kleiza. Jeigu ne tavo trauma, rungtynės su Jugoslavija turbūt būtume išplėšę pergalę. Turbūt būtume, bet tai pamaišė man traumą. Aš atsisėdau galvojai sužaisti, bet nepavyko man, skausmas buvo per didelis ir negalėjau žaisti aš. Radau treneris per ilgąją pertrauką pasakė, kad jeigu norim laimėti, mes turim kautis iki kraujo. Todėl aš sakau, padariau, tikiuosi, kad jų nefyliu. Ką padarysiu, gavau penktą pražangą, metė baudas, abi dvi sumetė, tai irgi. Kokie planai tavo asmeniškai, ką galvojai pasiekti, kada, kur komandoje žaisti? Nežinau dar, nieko negalvoju dabar apie tai.